Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Ketvirtfinalio kovos pajėgiausiame šalies krepšinio čempionate. Leckas. Ir pirmieji. Vilniaus ryto taškai. 2,5 minutės. Taškų negali pelnyti Alytiškiai ir galiausiai. Įrodyti, kad na, tai nebuvo tikrasis jo veidas. Čia Ranitevičius palikęs visiškai laisvas. Labai neblogai Alytaus komandai, tiesa, ir tenis porinės pražangos dalyje. Trijų pergalių kauti su ryto, aišku, šansų daug nėra. Frajus, 3 taškai. Reikia, be abejo, Alytaus komandantis Martynas Pocevičius. Metį kovo šį. Taip, pašia, gynyba ir ilgesnėse, Furmanavičius pirmą kartą išveda į priekį šiais komandos sąskaitoje. Šio kelnio metu tuos taškus jie pelnė pirmos atakos metu. Dar vienas polime atkovotas kamuolys. Taškų zonas. Tačiau laikas jau spaudė Alytaus komandą. Buvo jis po krepšio 2 taškai su pražanga. Gynyba vilniečiai, tiesa, Niukirkas paliktas visiškai laisvas. Iš 3 taškų zonos jie. Lukauskį pamatysi prametant iš pokrepšę. Buvo. Nugara ir Ivano buvo faktorius trečiai sutikimo Džip arenoje, kad tai buvo geriausias Dzūkijos rungtynės. Tačiau Furmanavičius sako, pažiūrėkite į mūsų tapą. Jomintas jau geresnė opcija Lietuvos komandai. Tačiau Diržiūnas dar kartą šveičia iš 3. O dabar Lapetas ir Jarvė Williamso mikrodiuko turėtų būti labai įdomu. Ranitevičius 3 taškai ir Williamso rungtynės Vilniaus rytas. Ir čia to dividendai. Jarvis Williamsas. Diržiūnas, šiandien jis yra karščiausias ryto žaidėjas ir jis toliau liepsnoja. Mindaugas Diržiūnas. 5 sekundės, Speedy Smithas, Čepukaitis kelia ranką, tačiau Speedy yra Speedy. Navičius gauna kamolį žaidimų nugarą, šis į priešį Diržiūnas, Lukauskis, jis prametė visus iki šio, tačiau Speedy's, aišku, perimetre išsikeitęs nėra. Ivanas buvo su juo nelengva žaisti vienas prieš vieną, Niukirkas 3 taškai! Iki galo, nepavyksta taškais pasižymėti jam, kaip grūmėsi Furmanavičius, nėra pražangų. Tiesa, antrąjį šansą susikūrė Alytaus komanda. Ranitevičius po užtvaros iš toli. 3 taškai, Ranitevičius. Šiandien gauna skaudžių pamokų ir gauna rimta paraiška iš Alytaus komandos. Iš tai šio vyrūko iš Mindaugo Lukauskio. Kad jis ne tik kalba, jis ir Alytaus komanda daro dalykus. Prieš šias rungtynes Lukauskio.